Tai dabar tas SGD terminalas, tai turbūt, kaip sakau, pagal to klausimą, daugiau žinot negu aš, nes aš tiesiog nedalyvavau, ten kuruoja kitas viceministras, yra atskiras skyrius pas ministerijos strateginių projektų. Tai čia tiesiog labai trumpa tokia informacija glausta, kad turbūt nieko daugiau nepasakysiu, pasirinktas būtent tas FSRU vadinamą technologiją plaukiantis terminalas, kuris iš esmės yra pigesnis. Galima greitai jį remti ir, nu, kaip sakau, dėl pigumo 50% pigesnis negu lyginant su sausumos stacionariais terminalais. Ir parametrai, kaip matot, tai maksimalus galingumas 3 milijardai, tas jie turėtų galimai pompuoti, praktiškai laivai plaukti vienas paskui kitas, kad tą kiekį per šitą vieną laivą, kad pasirinkimus į Lietuvos dujų sistemą paduoti, tai saugumo prasme ir tiekimo alternatyvos prasme, tai manytume, jisai iki 1,5–2 milijardų per metus, tai labai optimaliai galėtų veikti ir sudarytų tiek papildomas saugumo garantijas ir papildomas tiekimo alternatyvos. Čia vieta irgi, turbūt įsigirdėjo, kaip ir nuspręsta, kiaulės nugara papildyti pagrindiniai privalumai, kad praktiškai yra visa reikalinga infrastruktūra, kas liečia laivininkystės pusę. Taip pat optimalus sprendimas pačio magistralės galėtikės sprendimas, kadangi eina jau pro Klaipėdos miesto, jau kyla problemas atpūlė dėl saugumo, dėl gyventojų. Ir laukiamas rezultatas jau pasikartosiu, kaip matot, išvertinta, visos prielaidos būtų sudarytos. Teko girdėti, kad pasirinkus šitą kiaulės nugaros vietą, tenais vos ekvatorijoje yra kažkokia kliūtis, kuri yra privati. Gal jau yra kokios informacijos, ar kaip sprendžiama ta problema, ar galbūt jau spręstas ir baigės? Tai praktiškai ta problema, kiek bent jau mano turimo informacija šį dieną neįspręsta, bet savaičių mėnesio gal klausimas. Valstybė pareiškia pretenziją, bus peržiūrėti tie privatizavimo dokumentai. Nu, tik pas mus buvo tie dalykai, ką įvykti. Ai, man nusitėtų, du gyvos tapartuojasi. Iš spaudos teko girdėt, kad Rekemos grupė planuoja savo suskystinių terminalą. Tai koks bus santykis tarp valstybinio, tos Klaipėdos naftos statomo suskystinių terminalą ir Rekemos grupės, jeigu neaišku, pastatys. Nebus konkurencija per didelį? Sunku dabar taip vienareiškiškai sakyti, nes kaip ir bent jau mūsų požiūrį, tai kelia abejonių komercijos terminalas atsiras. Bet kiek iš neoficialių pokalbių, tai jų pačių tikslas buvo, jie kaip ir įsivaizdavo gal prie buvusio, kaip grupės vado amžinatės, kaip sako, kad gali pastatyti greičiau negu Lietuva. Bet pagal jų žingsnius ir atliktus darbus ir pagal Lietuvos atvejus, pačiai Klaipėdos padarytą įdirbį, tai jie jokių būdų to nepadarys greičiau. Ir fiziškai praktiškai nemanome. Tai sunku sakyti, jeigu būtų principo reikalas, turint žmogų vyksta, galima padaryti. Bet jų atitinkamai pajėgumai būtų, ko gero, orientuoti, nu, tokių milijardai iki 2, gal kažkiek gal pasirinuota, kad galėtų būti pigesnis, nes 10 laivų pasipėtų. Jie tas savo bačkas, kur turi naftos produktų, neišnaudoja jos pirmaliai, gal galėtų patekyti rezervuarus, juos adaptuoti, vėl gal kažką sutaupyti. Nu, bet ir toks daugiau diskusinis teorinis klausimas būtų. Toliau, požeminė gamtinių dujų saugykla. Tai kaip matot, tas orientacinis terminas 2016 metų. Ir vėlgi, tas konstruotas buvo, nežinau, kiek kas susipažinę ir domėjotės ministerijos rengta vyriausybė, kuri pritarė nacionalinės energetikos nepriklausomybės strategiją, kuri šiandien Seime sėkmingai guli marinuota. Tai tas buvo konstruojama, kad vis tik didžiąją dalį pinigų būtų galima gauti iš Europos Sąjungos, kaip sumažinti naftą Lietuvos vartotojams. Tai tas tikslas tikrai vertas dėmesio ir turint pakankamą finansavimą, turiu omeny, kad nereiktų viską mokėti Lietuvos vartotojams, nes tas vėl produkto kaina didina turi taip, aš jau dujos 4 kart brangesnės. Šią dieną, kas nesidomėjo gal ir, bet pasakai, kad 2004-2005 metais 1000 kubinių metrų kainuodavo dabar, kad doleriais, grubiai litais, 270–250 litų už 1000 kubinių metrų. Ir šiandieną žino 1600, sako, mes amą. Ir puikiai atsimenam, buvo konkurencija tarp dviejų tiekėjų, Dujotekanos ir Lietuvos dujų. Dujotekanos dar nebrangiau, po 320 litų.
kad tie, kurie negaudavo Lietuvos dujos, kadangi kvotos, Gazpromas nusprendęs 60% Lietuvos dujos, 30 dekanai, ir 60% baigėsi, o dar pasakėti, kad kitie turi mokėti po 50 litų brangiau. Buvo baisus skandalas, kad brangiau dujos. Bet teisybės dėlė reikia pasakyti, kad visa ta artimieji rytai Baltarusija, Ukraina, tas dujas pirkdavo kažkur po 100, po 80 litų tūkstantį kubinių. Iš vis nesuvokimas kainas. Ir tada buvo kiekvieno Lietuvio svajonė, ypač kas turi savo namą, turėjo dujinį šildymą. Pastatai katilą, moki kapeikas, visą laiką šiltą, nu, pasakojimą. Šį dieną dėja tokia realybė. Tai dujų tą mūsų saugyklą, tai iš esmės pagrindinė, kurie tikrose pasibandyti, kad dujų dėkimo saugumus. Taip pat vėlgi yra ir komercinės elementas, galima pasinaudoti buvusio saugumų dujų kainų sinarės. Tai ypač vasarą dujos krizą, tai būtent jų pasidėti, ką labai karo. O kodėl tos atvejus dujos pigesnės? Jums buvo vienu metu betų dar grafitinių. 10% Latvijos dirbimo ir pigiame dujų lietuvių. Todėl, kad turėjome saugiai kuo prisipatę vasarą pigių dujų žiemą. Visus pardavėjo tą patų, turėjo aišku naudą. Mes tokių galimybių neturim. Bet turim tą, tai vienas saugumas, kitas, kaip sakau, vėl. Ir tiekimo alternatyvos, ir kainų galimybę mažinti, plus turite langžį, nusipirkus gavus, tai pasirinkose pigių suskystintų dujų, ten supompavus galima naudoti tiek saugumą, krizės atveju, tiek ir kainų krizės atveju, net ir kibrangis būtų jiems labai sudėtas. Tai tokie pagrindiniai momentai. Čia tiesiog dėl įdomumo dėlė, gal, žinoma, kas teko, nėra daugiau informacijos galite mūsų ministerijos puslapyje pasižiūrėti, kas liečia strateginius projektus ir visą kitą, tai nmin.lt. Tai čia tiesiog ta struktūra sidėliuosi, kur pasvadinimas kambro ir šutinių sluoksnių, ta oliena tokia porėta smėlio, į kurią labai gerai skverbėsi dujos. Ir tas pirminis tyrimas buvo, pirmame etape buvo atliktas tie 2D vadinimas, kur ten, kaip tas vibracija, kaip ten su pesais aparatais darė kaip požeminis nuotraukas ir ištyrė, kur galėtų tas dujos būti. Ir matot, kilometras 300 lygis tas sluoksnis eina, tai vienintelis rizika, tai yra tie keli nustatę, kad keli lūžiai. Tai teoriškai yra potenciali galimybė, jeigu su nesandaru, tai gali čia įsivežti dujos. O tada reiktų ar kažkokius statyti nuėmimo punktus, ar dar kažkokią technologiją naudoti, kad tos dujos neišėtų ten, kur nereikia. Tai dėl to yra dabar numatytas dar vienas detalesnis vadinamas tyrimas, planuojami darbai. Čia kaip matot, dabar tas užtruko tas duomenų vertinimas, buvo planuota šių metų pradžią, bet užsitęsė vos ne iki pavasario. Ir dabar, kadangi išvados buvo ne 100% garantuotas, tai nuspręsta atlikti tą antrą etapą ir išrinkti kompaniją, kuri vykdys jau konkrečių gręžimo darbus, fiziškai žemė, būtent patikrinti tas lūžių vietas, kiek jau yra patikimo, kad mato 2-3 pirmieji gręžiminėjai, atitinkami tyrimai. Ir tas darbų suplanuota iki 20 metų pabaigos. Tai bus jau galutinis aiškumas. Nes jau studijų buvo, kad daryti daugiau negu reikia, bet realių žingsnių nieks nedarė iki šiol. Viskas to ir baigdavos. Tai 20 metų pabaigoje bus, kaip sakoma, turbūt ir vyriausybės sprendimas. Kai turi rezultatą atstatysi tą savykumą, nes jeigu mokslininkai išvados bus, kad ne, pavojinga, nesaugumų, tai kas to reikia daryti. Tai čia įdomumo dėlį gal tą vietą, kur čia turėtų taip bandyti atlikti vienos labai baliukas. Ir tą dujų jungtis su Lenkija. Kaip matot, tai 2017 datos. 18-20 metai. Bet tada tai tikrai, kad laukimas rezultatas, turėtume pilnavertę savo dujų sistemą ir galėtume sakyti, kad tikrai esame integravęs į ES dujų rinkas ir galėtume naudoti visais privalumais ir trūkumais. Sako, valanda turim daugiau. Gal negausim tas brangių dujų iš rytų, gausim brangesnės iš vakarų. Tai va, tai tas mato pilnai funkcionuojantį, konkurencingą gamtinių rinką, tas mūsų tikslas. Ir perspektyvas matom tikrai neblogas ir tikėkime, kad taip pavyks ir gyventi mūsų strateginius projektus. Ir tas Lietuvoje jau per 3-4 metus įvyko.